Nu, be abejo, skaudžiai palietė, kaip ir visus Lenkus, nes mes esame net Lenkai, gyvenam Lietuvoj. Bet čia neturi reikšmės ta tautybė, čia yra žmoniškas faktorius ir visus jis liečia. Ir čia tokia nelaimė atsitiko, nebūtinai Lenkai, čia yra tragedija visų. Viso pasaulio, visų tautybių. O kaip sužinojot, kaip reagavot? Reagavom, kaip ir visi, buvom labai prislėgti, tiesiog, nu, negalėjom patikėti, kad taip iš vis gali atsitikti. Blogai reagavom, nu, čia yra didžiulė tragedija.